Dainuokime visi, tegul visų mūsų širdis skamba drauge. Nes tuomet ir mūsų šventė bus tokia pilnesnė. Čia nėra nei žiūrovų, nei atlikėjų. Čia mes visi esame dalyviai. Ir labai kviečiu į tai įsijausti. Kas, jeigu leidžia, taip sakant, sveikata, labai rekomenduoju nusiauti. Nes tuomet tas žemės pajautimas yra visada pilnesnis.